Šiek tiek daug visko pasakiau, gal tada klausimais. Kaip mes taisysime reformą? Tai nuo kovo pirmos trijose komisariatuose yra pradėtas vykdyti eksperimentas. Tai yra Klaipėdos miesto policijos komisariatas, Šakių rajono policijos komisariatas ir Plungės rajono policijos komisariatas. Ir kaip tik nuo šios savaitės, nuo pirmadienio, dėl COVID-o mes buvom nuplanavę ir Šiaulių miesto ir rajono policijos komisariatą eksperimentuoti. Tai dėl COVID-o situacijos eksperimento pradžia nusikėlė į vakar dieną. Tai eksperimento esmė, kad nekeičiant iš esmės struktūrų, bandysime grįžti labiau prie specializacijos. Prie ikiteisminio tyrimo specializacijos, prie prevencijos specializacijos ir galiu pasakyti, kad jau turiu tarpinius rezultatus iš trijų komisariatų ir ypatingai Klaipėdos miesto komisariatas iš esmės labai pasiteisina tie akcentai, kurie buvo sudėti ir įvykdžius visose keturiuose komisariatuose eksperimentus bus tiesiog labai aiškiai pasižiūrėta, kas mums pavyko, kas nepavyko ir tikėtina, kad pristačius rezultatus, pamačius tos rezultatus, tikėtinos tam tikros korekcijos visoje policijos sistemoje. Būtent, kaip minėjau, labiau grįžtant prie specializacijos. Šalia eksperimentų šiuo metu apskričių vyriausiose policijos komisariatuose jau yra įsteigtos ir jau veikia koordinuojančio pareigūno, kuris koordinuoja nepilnamečių nusikalstamumo veiklą. Tai žodžiu, tam tikros korekcijos jau dabar yra padarytos ir na, tikėtina, kad rudeniop mes kažkiek tai kreipsime įvykdytos reformos kryptį. Papildomai tam tikrai nereikia, nes pareigūnai bet kokiu atveju praeina instruktažą. Šiai dienai teisinis žinybinis mūsų reglamentavimas yra toks, kad tai yra pareigūno paties pareiga pasirūpinti, kad jis dėvėtų liemenę ir turėtų kitas specialiasias priemonės. Dabar galbūt net šiandien jau pasirašysiu nurodymą, kad kontroliuojantis asmenys tiesiog vizualiai įsitikintų, kad tikrai šitas pareigūnas turi tą liemenę, turi kitas priemonės ir lygiai taip pat visi kiti kontroliuojantis pareigūnai, kurie patikrina, privažiuoja ar prieina prie patruliuojančio ekipažo, prie pareigūnų, irgi taip pat vizualiai dar kartą patikrintų, ar jis viską turi, ką privalo turėti. Ant savęs nepabažinė. Be abejo. Sakykite, gal jums pavyko pakalbėti su sužeista pareigūnė ir jinai daugiau atvedė detalį, kodėl nužudytas pareigūnas buvo be liemenės, už tai, kas jam vyko, kontaktavo jūsų. Tikrai taip, vakar man pavyko pakalbėti, medicinos personalą, kad leistų mane pas pareigūnę ir apie valandą laiko mes kalbėjome. Įdomus tikrai pokalbis buvo, svarbiausia žinia, turbūt vienintelė gera žinia iš tos visos tragiškos situacijos, kad pareigūnė pasirengusi grįžti tarnybą, kai tik tai leis sveikatos jos būklė. Aišku, įtikinėjau, kad reikia psichologinės pagalbos, kad reikia reabilitacijos, kad reikia normaliai atsistatyti. Tačiau pareigūnė tikrai yra pasiryžusi, pasirengusi grįžti į tarnybą, o dėl pačio įvykio taip, tai man pateikė pakankamai daug įvykio aplinkybių, bet dėja, jum atskleisti negaliu, nes tai yra iki teisminio tyrimo dalykai. Bet ta liemenė, tai buvo tokia pirmininkė vadinama? Na, šitas ekipažas turėjo dviejų lygių liemenės. Pareigūnė turėjo tą liemenę, kuri yra labiau skirta nuo peilio, sakykime, na, ta liemenė, kurią pareigūnai turi visą laiką nešioti, vykstant įvykius. Tačiau šalia to buvo ir aukštesnio lygio liemenė bagažinėje, na, jau ten jinai daugiau skirta, sakykime, prieš šaunamąjį ginklą ir panašiai ir panašiai. Tačiau dėl tų rimtesnių liemenių privalomumo dėvėti tokio kaip ir nėra. Tiesiog pats pareigūnas jau sprendžia, eidamas į konkretų įvykį, ar galbūt tą liemenę dėvėti ar ne. Taip, jis nedėvėjo. Vėlgi, tai yra preliminarūs duomenys, kaip minėjau, kiek aš turiu informacijos, kad jis nedėvėjo jokios liemenės. Tuo metu, kai pareigūnė kolegė dėvėjo. Galite patikrinti, ar buvo žinoma, kad
kad ta žmogus turi ginklą pasivažiavę. Tyrimo metu tikrai tie klausimai bus atsakyti, kol kas negaliu kategoriškai nei patvirtinti, nei paneigti. Tai yra iki teisminio tyrimo dalykas ir kadangi pareigūnė dar yra iš esmės neapklausta kaip liudininkė, todėl jos parodymai labai yra svarbus iki teisminiam tyrimui ir tikrai aš, supraskit mane, negaliu jų atskleisti. Taip, tiek galiu pasakyti, kad bandymas kalbėti toks buvo, tačiau jis buvo pakankamai trumpas. Bet vienas iš klausimų užduotų, ar tu turi ginklą, atsakymas iš anos durų pusės buvo ne. Na ir be šito įvykio nuolatinis policijos vadovybės galvos skausmas yra, kaip aprūpinti pareigūnus šio laikesnėm, modernesnėm apsaugos priemonėm ir nuolat ieškoma finansavimo šaltinių ir tikrai po šito įvykio mes dar kartą sugrįšime prie mūsų liemenių funkcionalumo, vėlgi žiūrėsime, kokiu reikalinga papildomų įsigijimų, tai yra nuolatinė mūsų būsena ir tai turbūt natūralu yra. Dėl dėvėjimo aš jau turbūt pasakiau, kad tos lėmenės, kurios dabar yra, jos turi būti privalomai dėvimos, o dėl visų kitų lėmenių priklausomai nuo situacijos, tai tikėtina, kad irgi peržiūrėsim žinybinius teisės aktus ir galbūt labiau įnešime aiškumo pareigūnam. Na, šiai dienai turime mes veikinti bendruomenės pareigūnų institutą, o dėl patalpų, tai aš manau, galima tikrai efektyviau išnaudoti esamus savivaldybių, seniūnijų pastatus, patalpas, kad galbūt mūsų pareigūnas turėtų ten kabinetus ir ten reikalų esant ir kartu su to pačiu seniūnu priimtų gyventojus įvairiais klausimais, tai iš tikrųjų tais klausimais dirbam su seniūnio asociacija ir aš manau, kad tikrai priimsim pačius geriausius sprendimus, kad pareigūnas būtų arčiau gyventojų. Ar nuovadas mes vėl grįšim prie atidarymą, na turbūt suprantam, kad turbūt traukinys yra nuvažiavęs dėje, sprendimai kokie buvo priimti, jie tokie jau priimti, tačiau, manau, naujomis formomis galbūt per kitokį šiek tiek pareigūnų funkcionalumą bandysime vėl gyventojus priartinti prie gyventojų. Ne, aš nepasakyčiau, kad tai spraga, tiesiog kiekvienas vadovas turi savo matymą ir kiekvienas laikmetis atneša naujų idėjų ir tai yra natūralu, kad kažkokios korekcijos vyksta ir atėjęs kitas policijos vadovas, net nebejoju, kad koreguos šito laikmečio priimtus sprendimus, taip kad čia normalus gyvenimas yra. Na, aš labai vakar irgi aiškiai ištransliavau žinutę apskričių policijos komisariatų vadovams, kad jeigu tai visos policijos sisteminės klaidos, sisteminis brokas, tai yra policijos generalinio komisaro tiesioginė atsakomybė, jeigu tai yra apskrities lygio, vėlgi sisteminės klaidos kažkokie tyčiniai veiksmai ar kiti dalykai, tai yra apskrities policijos komisariato atsakomybė. O kalbant dėl Telšių konkrečiai, tai iš tikrųjų, kaip ir ministrė sakė, aš vakar irgi tą žinutę ištransliavau, kad dabar jau pradedamas nuodugnus patikrinimas, veiklos patikrinimas, aišku, akcentuojant būtent brakonierių galimų, taip populiariai išsireiškiant veiklą dėl nelegalių ginklų, sakykime, laikymo asmenų, tai pirmiausiai mes turėsime atsakymus ir, aišku, pateiksime tuos atsakymus ir visuomeniai. O ką jūs įtariat ten, būtent, dėl ką jūs turėtumėt
Na, tiesiog dar kartą įvertinsim, ar policija atliko visas funkcijas tinkamai tam, kad tokia veikla kaip brakonieriavimas, na, jinai tiesiog jos nebūtų ir tokio fenomeno, kaip neteisėtai laikomi ginklai, pas asmenis, kad irgi, kaip sakant, tos problemos nebūtų. Tai tiesiog pasižiūrėsim, ar apskrities policijos komisariatas išnaudoja visas savo galimybės kovoti su šito reiškiniu. Tai policija buvo turbūt pirma institucija, kuris labai aiškiai pasakė dar prie buvusio vadovo, kad pareigūnam reikalingas koleginis mokymas, kad reikalinga policijos kolegija. Na, dabar šiuo metu yra tarpinis sprendimas toks. Tai iš principo pritariu ministrui, kad toks pareigūnams koleginis mokymas reikalingas, o kokia tai forma bus pasiekta, tai yra politikų apsisprendimas.